Kultūriškai ir geografiškai tolimos šalys, Lietuva ir Azerbaidžanas, balandžio 16-osios vakarą priartėjo viena prie kitos. Ne tik todėl, kad akademijos ir ambasados pastatai stovi kaiminystėje ir juos skiria vos keli žingsniai, bet ir todėl, kad šias šalis sujungia galinga muzikos magija. Tą vakarą akademijos didžiojoje salėje vyko abiejų šalių renginys Kultūra be sienų – Lietuva, Azerbaidžanas. Lietuvos muzikos ir teatro akademija bendradarbiauja galbūt su kokia 130 aukštųjų mokyklų iš Europos, Amerikos, Azijos. O būtent šis regionas, Kaukazo regionas, jis šiek tiek mūsų plėtra į tą regioną buvo sulėtėjusi. Taigi, kaip ir pats koncerto pavadinimas Kultūra be sienų, tai ir mes stengiamės atsiverti ir iš tiesų įgyti naujos patirties bendradarbiaujant su šiuo atveju būtent su Azerbaidžanu. Ir, manau, ateitis su Azerbaidžano Baku konservatorija. Be abejo, kad šis koncertas, jis, tikiuosi, tikrai yra pradžia, nes, kiek žinau, yra pakviestas jau mūsų dirigentas Martynas Taškus į Azerbaidžaną ir tie, manau, prasidės kraujo apytaka ir mainai, nes visada būna graži ši tokia iškilminga pusė, bet klausimas, ar tai turi tęsinį, tai aš manau, reikia stengtis, mes stengsimės, kad šis renginys turėtų tęsinį. Sometimes my country abroad known as a state of oil and gas, but in particular, you know, Azerbaijan has a very rich culture. And Azerbaijan is located at the crossroad of Great Silk Road and acquainted from this the different culture. If you want to understand Azerbaijanis, I recommend you to listen to our music. It is, and you'll discover a unique synthesis of old and new West and East. Muzika mėgstantis vilniečiai neliko abejingi, ko ne 3 valandas trukusiai ugningų melodijų šventei. Jie negailėjo ovacijų Lietuvos muzikos ir teatro akademijos simfoniniam orkestrui, vadovaujamam Martyno Staškaus, bei abiejų šalių solistams Joriui Sodeikai, Martynai Kloniūnaitai, Bernardui Petrauskui, Žydrei Ofsukaitai, Dominikai Šeibokaitai, Ugnį Petrauskaitai, Etibarui Asarliui bei Ilhamui Nazarovui.